Tauragės kabelinė televizija pradeda naują sezoną, o kartu su nauju sezonu jums pristatome ir naują laidą Aš Tauragiškis. Kiekvieną savaitgalį laidoje kalbėsimės su tauragiškiais, kurie garsina mūsų miestą arba dirba tam, kad čia gyventi būtų geriau. Tai nebūtinai turi būti garsus ir visiems pažįstamas žmogus. Mūsų laidos herojų gali tapti bet kuris su pasididžiavimu sako Aš Tauragiškis. Pirmasis mūsų pašnekovas – žmogus, kuris senai negyvena Tauragėje, tačiau mintise jis čia kasdien, o ir visas jo laisvas laikas skirtas gimtajam miestui. Kas jis, sužinosite netrukus. Sveiki visi. Šiandien mes pradedame naują laidą Aš Tauragiškis, kurioje visai neatsitiktinai kalbėsime su žmogumi, kuris negyvena Tauragėje, bet pažiūrėjus į jo darbus ir tai, ką jisai daro, sunku tuo patikėti. Kas šis žmogus, to jūs sužinosite. Aš jums tikrai su dideliu malonumu pristatau Gintautą Sadauską, kitaip žinoma kaip Žaibą Sadauską. Tai laba diena. Sveiki. Gintautai, tai kaip dabar į patį kreiptis, Žaibas ar Gintautas? Aš pripratęs visą gyvenimą, kad Žaibu mane vadina, tai sakyčiau, kad Žaibu. O kodėl Žaibas? Čia buvo jokinga istorija, kai buvau 12 metų kažkur ir buvo tokie linksmų išradingųjų klubai, Tauragėje tarp mokykliniai, tai teko vaidinti Žaibą. Nuo tada prilipo ta pravardė. Na, Gintautai, pirmiausia, aišku, noriu paklausti apie patį tave, o po to prieisim prie tų jau mano minėtų darbų. Ką tu šiaip veiki, kur tu būni, ką dirbi, tiesiog labai įdomu, kaip apie žmogų. 2008 metais išvažiavau iš Lietuvos į Švediją studijuoti. Prastudijavęs ten 3 metus išsikrausčiau į Norvegiją. Tai nuo 2011 jau Norvegijoje gyvenu. Ir ką tu veiki Norvegijoje? Aišku, dirbi, bet ką dirbi? Mums ir tas įdomu. Tas įdomu. Dabar dirbu alkoholio įmonėj ir administruoju patį transporto judėjimą. Tai yra kontaktai su klientais, tai yra kažkiu tai prekių trūkumai, sužiūrėjimai ir pristatymai, datos, laikai. Na gerai, grįžkim, palikim tą Norvegiją, Švediją, grįžkim prie mūsų jau minėtos Tauragės. Tu esi tas žmogus, kuris administruoja, įkūrė galbūt net Tauragės Facebook'o profilį. Tai yra tas profilis, kurį turbūt žino visi tauragiškiai, kurie naudojasi internetu. Tai dabar noriu tavęs paklausti apie būtent tą profilį. Kaip tau kilo idėja, kad reikia to Tauragės profilio, kaip pavyko tiek ilgai jį išlaikyti ir surinkti tiek žmonių, tiek laikų, nes ten berods apie 10 su virš tūkstančių yra. Jo, idėja patikilo, aišku, čia vedama sentimentais Lietuvai, Tauragiai. Išvažiavo studijuoti, tiesiog, nu, kada tu atitrūksti nuo Lietuvos, nuo savo miesto, jaučiasi kažkoks trūkumas. Ir tuo metu labai, ne per seniausiai buvo atsiradęs tas Facebook, ir tiesiog sugalvau, kad reikia turėti miesto profilį. Tuo metu, kai sukūriau tą profilį, buvo apie 5-6 grupės. Ir pagalvojus, kad aš vis tiek galiu būti geresnis ir informatyvesnis. Tiesiog daug dirbau ir šiandien yra virš 11 tūkstančių gerbėjų. Bet tai tu man dabar paaiškink, kaip būna ant Švedijoje administruoti Tauragės profilį ir surinkti visą informaciją, kiek laiko tam reikia skirti, tai suėda tavo paties laisvą laiką. Realiai tai visus 7 metus kažkur tai sunaudojau apie 2-3 valandas kiekvieną dieną. Tai yra laikraščių skaitimas, tai yra šiaip domėjimasis, kas kur vyksta. Draugai padeda, siunčia informaciją. Šiandien pakankamai jau nesunku yra, nes tiek įstaigos, tiek kažkokie renginių organizatoriai, jie tiesiog jau patys siunčia tą informaciją, man tai reikia ją sudėti į tam tikras vietas. Vis tiek negaliu nepaklausti, o kam tau to reikia? Nu gyveni tu Norvegijoje, gyvenai Švedijoje, kam tau reikia apsikrauti dar šito mažo miestelio reikalais, kas čia vyksta? Kam? Aš neturiu atsakymo, kam. Tiesiog myliu tą miestą. Dažnai grįžti čia? Į mėnesį kartą. O tai čia tiek laisvų dienų turi, ar tiek išsiprašai, kada aplanki Tauragę? Ne, pasiemu, kas kartą grįždamas pasiemu vieną išeiginę ir kadangi pigių skrydžiai, tai čia 2 valandos kelio ir aš jau čia. O pas ką čia grįžti? Pas tėvus, pas draugus, pas ką čia grįžti? Nes senai jau čia tu negyveni. Visas miestas, mano draugai, o grįžtu pas močiutę. Pas ją galiu apsistoti.
Ir, na, mes čia labai greitai kalbamės, galbūt žmonėms net sunku sugaudyti tą, kad čia išvažiavai į Facebookas. Dabar mes šią laidą norim paskirti tau kaip Tauragiškiai, kuris tikrai labai labai daug daro, bet naujasis tavo projektas, tai yra iš viso toks negirdėtas ir galbūt dabar truputėlį apie tai. Jo, tas projektas iš tikrųjų gimė taip palaipsniui. Tauragės profilis iš principo mes kažkada tai su kolega skaičiavome, mes dviese dirbam prie abiejų projektų ir mes skaičiavom, kiek Tauragiškių yra palaikinę arba kiek narių yra Tauragės grupėje Facebook'e. Tai jeigu mes imam, kad apie 44 tūkstančiai visoje savivaldybėje yra gyventojų, mes paskaičiavom, kiek yra interneto vartotojų, kiek potencialių, sakym, Facebook'o vartotojų ir taip toliau, tai mes daugmaž suskaičiavom, kad tai turi būti apie 87% visų savivaldybės gyventojų tame profilyje. Tai yra iš tikrųjų įspūdingas skaičius. Kur toliau eiti? Toliau jau niekur nebeisi, kaip ir jau viskas yra riba. Iki 100 galima datraukti, bet tai yra neįmanoma, aš tikiu. Tai va, tai norisi kažkokio tai kito lygio, kito levelio ir sugalvojom, kad vis dėlto gal einam jau mes plačiau, negu Tauragė, dabar keliam Tauragę į platesnius vandenis. Tai mes sugalvojom tą būtent projektą Visit Tauragė, kadangi kiekvienam pasaulio, ne kiekvienam, negaliu sakyti kiekvienam, bet didžioji dalis pasaulio miestų turistams skirtų portalų yra būtent Visit, tas miestas ir com, tai mes tiesiog nusprendėm, kad mes padarysim tai Tauragė. Lietuvoje yra, jei neklystu, du ar trys miestai, kurie turi Visit, miestas ir com. Tai iš principo mes esam treti, ketvirti. Tai va. Tai gerai, ir vėl tas pats klausimas, kam tau to reikia? Tu tiki, kad Tauragė gali tapti turistam įdomių miestų? Aš manyčiau, kad kiekvienas miestas turi kažką tai tokio įdomaus, kuo jisai galėtų pritraukti turistus. Ar jisai bus populiaresnis nei Vilnius, tai tikrai abejoju, bet mes tikrai turim ką parodyti, mes tikrai turim kuo pasidžiuoti ir kodėl jie turėtų tai daryti. Tiesiog šiuo atveju šiandien yra visiškai tamsi dėmė tokia turistiniam žemėlapį, ta Tauragė ir tiesiog norisi ją iškelti viršų. O tu pats daug keliauji? Taip tenka pasivažinėti po pasaulį? Ne tiek, kiek norėčiau, bet tenka. Tenka tikrai ir visada atkreipiu dėmesį, kur tas traukos taškas yra. Ir pats, ką mėgsti, kur parsivežiu tų idėjų, ką galėtumėm panaudoti Tauragėj? Viską iš principo galima panaudoti. Tų idėjų yra kiekvieną dieną po 10 vis naujų. Kas traukia, sakykime, tas tokias, grįžti į tą miestą, kuriame tu buvai, tai to būtent ieškau visada. O nesenai, kada čia prieš savaitę grįžau iš Gruzijos ir buvo mes su draugu, reiškia, Batumi mieste ir mes prasėjom jų to ilgąją alėją, kiek ten yra 7-8 kilometrai kažkurtais. Ir kas man labai užkliuvo, tai kad vienas menkininkis, tai visa alėja yra medinė. Tiesiog balonu eiti. Atrodo tiek nedaug, tai reikia, medinė jinai. Ir va tokios smulkmenos kartais kažką tai, žinai, va tokio. Aš tiesiog nusifotografavau tą alėją tam, kad pamparodyti, pamatyti kitiems, kaip tai atrodo. O žiūrėk, vis tiek, tu nuvažiuoji, pamatai medinę alėją, viskas likti ir gražu ir viską. Tu turi tas idėjas kam pasakyti, kad tave klauso, girdi kažkas, tai dalinės tą patirtim su kažko. Gerai, padarysi tą vizitą Tauragę, ten ateis turistai, bet tai mes turim dar kažką tai pridėti. Turi kam išsakyti tas idėjas, yra tokių bendraminčių, kur galbūt dasigirsi į kitų žmonių, kurie turėtų tą visą tai išgirsti. Kol kas tų idėjų išsakyti kažkaip nereikia. Reikia sukurti dabar kuriam mes tą pačius tokį stubrą, kuris bus galima pritaikyti tam visam projektui. Jeigu jau čia imam, mes aišku savivaldybės, jau čia būtų darbas pritaikyti tą projektą būtent miestui. Kol kas mes imam šiek tiek tokį išorinį stubrą, kuris bus paruoštas turistui,
O tas vidinės jau čia turėtų pasirūpinti savivaldybė tiek lankomus objektus, ar jų daugiau padaryti, ar tuos pačius atnaujinti, padaryti infrastruktūrą tam pačiam turistui tiek, aišku, mes turim problemą su viešbučiais, tai kažką reikėtų daryti, bet vėlgi, nu, negali atvežti daugiau turistų, nes jie neturės kur apsistoti. Tu negali pastatyti viešbučio, nes nėra turistų. Tai mes esam tokioje kaip ir svarstykliai šiandien, tai mano manimu vis dėlto reikėtų kelti palaipsniui abipusės. O žiūrėk, tu pats dirbi vat, kažkur tai su visai kita sritim, tai čia turizmas tavo pomėgis kažkoks, tai tavo, ar čia tiesiog meilė gimtam miestu? Tai, ką aš dirbu, tai yra tai darbas, už kurį moka ir viskas. O tai, ką aš čia darau, tai yra hobis. Tai tiesiog man patinka. Jeigu dabar vat, galėtum kažką tai daryti, vat, nu, tiesiog realiai vat, kažką tai, kad pritrauk turistus, nuo ko pradėtum pirmiausia? Tu vis tiek galvoji, netikiu, kad negalvoji. Pritrauk turistus, tam, kad pritrauk turistus, sakau, čia yra, tu gali juos pritraukti, bet vis dėlto reikėtų pasirūpinti, ką jiem veikti, ką žiūrėti ir taip toliau. Čia lygiai tas pats dabar buvo juk su tuo Anykščiais, su Lajų taku. Jie nebuvo pasiruošę tokiam antplūdžiu ir tai buvo, nu, iš tiesų per daug. Jau eina neigiamos emocijos iš tų, kurie tenai buvo ir taip toliau. To nereikia. Tai, tarsi, ką daryt, ką tobulint tikrai yra. O tas vietas, vat lankytinas vietas, turi Tauragė mėgstamų vietų pats? Va? Tauragė. Visa Tauragė. Visa Tauragė. Pilis. Turim fantastišką pilį. Turim vietą čia koncertams ir taip toliau. Čia kažkas yra nerealaus. Aura tokia jaučiasi geros vietos. Nu mažens aš čia. Nu mažens aš čia užaugęs ir viską čia žinau. O tu pats gal kada planuoji grįžti į Tauragę, į Lietuvą? Ar taip jau ir pasiliksi Norvegijoje kažkur toli? Ne, tikrai planuoju grįžti. Kol kas... Tokių tikslių planų neturiu, bet tikrai nežadu ten visą gyvenimą gyventi. Na, grįžkim prie to turizmo, man vis tiek tas turizmas labai, nes man, mes tauragiškai, ar gali būti taip, kad mes nevertinam tų vietų, kurias mes turim ir mums tai atrodo savaime suprantamo, galbūt kažkam kitam tai yra, nu, tiesiog, kad ir ta meilės alėja, nesvarbu, kad jinai sena ir nusidėvėjusi, bet pravesti kažkokį, bandyk kada nors vesti kokį draugą iš Norvegijos atsivežęs. Ne, nebandžiau. Tik pabandyk. Gerai. Vizit Tauragė. Iš kur tu išvis sužinojai, kad yra toks vizit ženklas, kad kažkoks tai, kad čia pats naudojas tais tokiais dalykais? Jo, kiekvieną kartą keliaudamas kažkur tai svetimą šalį, svetimą miestą, visada žiūri internete. Pirmas puslapis tai yra vizit, to miesto puslapis. Po to eina visi tie booking, TripAdvisor ir taip toliau. Tai būtent todėl, kad nesenai, kur aš čia važiavau? Kėdainius. Važiuodamas, reiškia, iš Kauno į Kėdainius, googlinau, ką galima nuveikti Kėdainiuose. Tarsi, tas pats visit Kėdainiai nėra. Facebook'o profilis Kėdainiai nėra. Šiaip, ką veikti Kėdainiai nėra. Tarsi, visiškai jokios informacijos. Absoliučiai. Ok, tai vėlgi, tai tik tais duoda peno, tai kad daugiau reikia dirbti su Tauragė. Šiuo metu, aišku, labai, labai gerai atstoja visus tos reikalus Facebook'o puslapis, kadangi įvedus ten, įėjus ten, galima rasti visą informaciją, ką galima nuveikti šiandien arba rytoj. Bet na, to Facebook'u ne visi naudojasi, ypač vyresni žmonės, sakykime, ne? Nu, ypač vyresni žmonės ir nelabai naudosis ir to vizit. Ta prasme, čia vėlgi gali būti vyresnis žmogus, bet jisai pakankamai gerai su technologijoms susidraugavęs ir jokių problemų nėra. Aišku, tas toksai, nu, tas visas internetinis projektas vėlgi čia yra, sakau, galbūt tokiam labiau išprususiam žmogui turistui. Bet vėlgi šiais laikais jau manyčiau, kad didžioji dalis yra visai pilnai naudojasi internetu. Ne, technologijos, tai mūsų gyvenime dabar užima labai svarbią vietą. O tas visi dabar viskas yra tam kūrybiniam procese, ar ne? Kada ta pabaiga ir kada jau mes tikrai galėsim atsiversti ir žiūrėti, o visi Tauragė, čia mūsų Tauragė. Šiuo metu dabar yra puslapis jisai yra kuriamas, dizainas jau yra sukurtas pilnai. Dabar yra daromos tam tikros funkcijos, integruojamos, koduojamos, nes norisi turėti tiek bilietų pirkimus į visus renginius, tiesiai iš Visit Tauragė,
visus renginius, kurie vyksta Tauragėje, bet vėlgi sakau, čia techniniai dalykai visokie, kur rūpinasi mano kolega Vaidas Bičkus. Jisai būtent yra programuotojas, jisai koduotojas ir taip toliau. Aš nieko nesuprantu apie techninius dalykus. Toliau visa reklaminė kampanija, kad žmonės mylėtų tą ženklą, o būtent tą Visit Tauragė ženklą, kad jie didžiuotųsi tuo, ką mes turėsim, ką mes turim. Visų lankomų objektų su informacijos sudėjimas į tą puslapį, visų atrakcijų, ką galima nuveikti, tiek žvejybą, tiek lėktuvų paslaugos, tiek kažkokie žygiai, muziejai, lankytinos vietos, parkai, viskas, kiek tai yra įmanoma, visi renginiai galų gale. Ir Tauragiškiam labai įdomi informacija, nes mes kartais pasiklystam tarp tų renginių ir net nesugaudom. Bet tas, na, tavo paties laikas, tai čia yra vis tiek, tai yra tavo laikas investuojamas į tą, garantuoju, kad yra ir tų materialinių išlaidų, ar ne. Tu tikės, kad toks dalykas atsipirks tau kada nors? Ne viskas gyvenime turi atsipirkti. Ne taip kažkaip aš nekėjau, viskas turi atsipirkti. Atsipirka morališkai. Tavarsime, aš jaučiu malonumą, man tai patinka, aš džiaugiuosi už savo miestą, už projektą, man to užtenka. O tas vat, bendradarbiavimas, nu vis tiek tu vienas visko negali surinkti, tarkim, verslininkai, jie tau turi pateikti kažkokią informaciją, tai užtrunka, reikia dar ilgai užtrunkia aiškintamas, kas ta vizitų ragė, kas tai bus ir kam to viso reikia. Reikia kiekvienam atskirai paaiškinti, ar tikrai žmonės nori tas naujoves tokias priima. Kol kas su verslininkais dar nebendravau. Galima rasti lankstinukus mieste, kur yra trumpai ir aiškiai paaiškinta, kas bus, kokia bus nauda verslininkui, jeigu jie bus tame projekte ir tame puslapyje. Tai bus ne vien tik tai reklama, jų reklama tik tai puslapyje, o puslapis bus matomas visame pasaulyje. Puslapis bus reklamuojamas daugelėje turistam žinomų kitų puslapių. Ta prasme, sukurti profiliai, Visit Tauragė profiliai, kurie bus pastoviai atnaujinami, jie ir dabar yra atnaujinami. Ir automatiškai tie visi verslininkai, verslo struktūros, paslaugų struktūros, jie bus viešinami toliau negu Tauragė. Tai va. Tai žiūrėk, o neatsitiks taip, kad supuls čia turisto, mes neturėsim jų kur dėti ir būsi čia Tauragė padaręs tokią kažkos paslaugą. Nebijai, kad suveiks tas Visit Tauragė va taip per mėnesį kokį. Netikiu, kad taip jau labai stipriai suveiks. Jisai tiesiog tai informacija, kuri padės tam pačiam turistui ar pravažiuojančiam susipažinti su Tauragė, kad būtent jie važiuotų į Tauragę dėl to projekto, tai tikrai aš abejoju. Na ir pačiam, vat, vis tiek aš ties to klausimu tokiu, kad tai kada mes jau galėsim atsiversti tą puslapį, turiu numatęs datą, ar tai bus kažkoks bum atidarymas, ar tiesiog jis pradės veikti ir tiek? Ne, norėčiau, kad būtų tas bum atidarymas. Aš labai viliuosi, kad jis bus atidarytas naujų metų naktį, labai viliuosi. Aišku, kaip išeis su visais darbais ir su visais programavimas, čia vėlgi dar yra daug klaustukų visokių. Bet preliminari data yra naujų metų naktis. Ir dar prieš tai norėčiau pristatyti tą projektą būtent verslininkams, savivaldybės darbuotojams, kad ką aš čia pridaręs esu. Jo, kad nebūtų subėgs visi turistai ir visi sakys, iš kur čia jie. Jo. Tai naujus metus šiandien Tauragėj? Taip. Na, kągi, linkime tau iš tikrųjų kuo daugiau kantrybės, jėgų, kad visi tie tavo projektai tikrai pasiteisintų ir kad, kaip tu sakai, tas moralinis atsipirkimas, kad jisai toksai būtų tas malonumas tokį tą pajustą ilgą ir sunkus darbą. O mes savo ruoštų, mes turim tau dovaną, vat, kad ilgais vakarais berenkant informaciją būtų kur pilti kavą.
Kalbantis su Gintautu, ar paprasčiau tariant Žaibu, visą laiką jautėsi, kad šis žmogus labai myli savo gimtą miestą ir daro viską, kad apie Tauragę sužinotų kuo daugiau žmonių, o dar geriau, jei jų kuo daugiau apsilankytų mūsų mieste. Daugelis jau pastebėjote spalvotą Visit Tauragė logotipą, jei ne įvairiose Tauragės vietose, tai internete nebejotinai. Pats Gintautas dar negalvoja apie šio projekto sėkmę, nes kaip ir girdėjote, dar reikia visko daug padaryti, bet dėl vieno dalyko šio projekto iniciatorius jau apsisprendė. 10% Visit Tauragė pajamų bus skiriama labdarai. Tai va. Ir na, dar kartą sėkmės ir tokie tauragiškiai yra mūsų miesto pasididžiavimas ir mums buvo labai smagu su tavim pabendrauti, tikimės, kad ne paskutinį kartą. Su žiūrovais atsisveikinu iki kitos savaitės ir kalbinsim dar vieną tauragiškį, kuris mūsų mieste yra žinomas savo darbais arba šiaip žinomas. Gero vakaro visiems, gero savaitgalio ir iki pirmadienio susimatysim miesto ritme. Įmanoma palaikyti dieną čia tą žmogų. Ui, širžė. Gerai paklausiu iš naujo.